Labas rytas, 3:30, čia va pamiegojau, šiek tiek tikrai geriau, galima jau ir pusminti, kaip visada, ant soliuko. Vėso. Kavytė. Sumušti nugai. Sunkiai pirštukai lankstas. Nelengva. Prieš paskutinę dieną. Šiandien vat, jau jaučias, kad buvo krūvo paskutiniam dienom. Sėkmės man. Reikia valgyti, kad būtų jėgų. Oi, visą dieną mintė. Oi. Šiandien link Rygos, link Siguldos dar arčiau, labai daug šaknų, miško, tarka irgi po truputį prasideda. Tik susiražėm su Mindaugu, kad reikia kavos atsigerčianai, nes jis čia dabar irgi. Fainai, kad šitas yra appsas, kur galima visus matyti, kur kas yra ir sekti, tai mes gražiai visi važiuojam. Nu jau šiandien sakyčiau, kad aš jau jaučiuos tikriausiai pavargus. 4 diena, kasdien tikrai didelis atstumas, bet kaip noras. Nu reik laikytis. Laukia sunkesnis etapas, dėl to, kad dabar važiuosim per Kaujos nacionalinį parką. Šiaip senai norėjau čia atvažiuoti, susipažinti su aplinka, tai puikiai proga tą padaryti. Kol atsigėrėm kavos, pradėjo lyti. Kaipgi hidra be lietaus. Važiuosi? Jo. Nu, davai, kaip? Sigučio filmuokai. Varyk. Ir šiaip, jeigu išgriūsi, taip labai, labai bus liūdna. Nu gerai. Nesu užtikrinta dėl savęs, bet galim bandyti. Kaip Dievas duos, žinai. Wow. Good.
pradėjau realiai užsimt pasivaikščiojimais. Jau man nėra jėgų tikrai čia mint. O pažiūrėkit, kaip mano telefonas laikas. Užtin žemyn. Oi. O dabar iškrito telefonas. Reikia susirūst greičiau. Nuo šito kalno leidos. Svarbu ne čia. Nėra, ne? Ai. Pas man visat su nuotykiais. O. Gulė. Pamatom daug objektų, lankytinų vietų, miestelių, įdomių kaimų. Tai šties tikrai įdomus, naudingas ir aktualus maršrutas. Kažkokio čia statelė, užsimainiau baisiai miego, bet dabar prasiblaškiau, suvalgiau šaltibarščių ir salotų. Tai sveikas, geras, sotus, bent jau man maistas, tai nusipirkau vaistinį dar teipo ir tokio binto kažkas kojai, nes nelabai galėjau jau pedalą net normaliai mint ir dėt. Ten kaip ir nutrinta, neaišku, ar nuo ko, ar smėlio vidu ir nuo kojinės, bet tik vieną koją, tai labai įdomiai ten atrodė. Keista, nu bet dabar geriau, at jau visą kažkaip statau, tai susitipavau ir uždėjau vaistinį, paprašiau, kad man pakrautų power bankus, nes jau į pabaigą, tai be power banko aš nieko negaliu daryti, tai reikia laukti, kol visi kiti mina. Aš turiu laukti šiek tiek, tai va, bet aš nieko atsimsiu vėliau. Ai, na blogai. Dabar turiu gal 115, nu tai dar tikrai minčiu iki Rygos. Palikau aš tą vaistininką, pasiėmiau power bankus. Tai pirma kliūtis šitokia. O. Viskas yra įmanoma. Jaučiasi ir užpakalis išties, ir rankos, nu ir toks bendras nuovargis tikrai yra, bet įdomu kaip dar bus su orais, dar galėčiau sakyti, kad tikrai pasisekė labai su orais kol kas. Jeigu tam tikrose vietose būtų buvę daugiau lietaus, tai būtų vargas. Miško šakų diena, atsidaužiau žinai. Jeigu turėsit klausimą dėl hidros apskritai, tai galite tikrai klausti ir privačiai ir viešai. Bandysiu atsakyti, vlogus dariau vis tiek visą laiką su savotišku tokiu spaudimu. Kiekvieną dieną vis tiek esi pavargęs ir su tokiais krūviais, tai galbūt tikrai būsiu kažko nepaminėjus ar mažiau informacijos suteikus. Tai tikrai be problemų. Viskas. Ir įgoj. Rygos centre su sirkaukė kavos padeliu. Pavargau. Keista, kad dar nemiegu. Reikia mint toliau. Reikia numinti iki
reikia numinti iki to punkto, tam, kad pasikrauti šiek tiek techniką. Dabar lamputės nemažai sunaudojau. Gal atlaikys. Aišku, dar dinamai, bet po mišką tai ten silpnai. Būtų gerai bent 10 minučių kažkur akis užmerkti. Nu, aš taip dar irgi nedariau. 3 dienas buvo be miego. Bet rygoj labai jaučiuos, kad yra šilčiau. Ir dabar šilčiau. Minimaliai vėjas pučia. Ir labai jaučiuos miesto kvapas. Kai prabūni jau 3 dienas ištisai miške, tai labai jaučiuos. Aš nesitoju, kaip aš šitoj minsiu, bet reikės damušti. Kupke.